10-sekundinis krabų žudiko kaupimo updateas. Šiuo metu turime sukaupę 955 jėviliukus. Ačiū Jums ir keliaujam prie video. Pasiėmėm biškį atsargų kulisų. Čia tas gerasis shifteris, kuris yra short shifteris iš esmės. Tai E9, aišku, ten tiesiog shifteris kaip shifteris, bet nu, nuo dėžės priklauso, kaip jisai veikia, bet esmė, kad ilgas šitas kotelis, tai padaro, kad veiktų kaip short shifteris, kai įdedam vietoj paprasto, pavyzdžiui, kad ir mano pirmuko. Taigi dabar turime tokį vaizdą. Viskas normaliai, čia tų kalbėjimų nėra pridėlių, viskas ok. Šiftinimo eiga tiesiog normali tokia va. Šitas plastikėlis tiesiog čia smagiai atsikelia. Bumbulas nusirauna į viršų. Ir turim kažkokį priėjimą. Tai reikia čia dabar nusiluptą gumytę. Atsiranda priėjimas prie šitų obuoliukų, kurį išnarinti ant taip pat kaip kažkada anksčiau rodžiau. Tai vat matom skirtumėlį. Šiuo atveju čia E9 ir pirmukas gumos net identiškos tos pačios. Čia beje yra lenkimai irgi. Tai pirmuko atveju irgi viskas zeba. E30 kai dėsiu, nežinau kaip bus. Ties kur tas palinkimas. Čia iš esmės ne tai kad palinkimas, bet išneštas šifteris. Tiesiog atsižvelgti į dalyką, nes pas kitus nebūna. Skirtumas realiai tik tai šitas ilgis, kuris ir atlieka tą šortiškumo funkciją. Ilgis nuo obuoliuko iki viršaus, tai lygiai toks pat ir to ir to. Tai žodžiu, tiesiog bandom įdėti ir sujungti. Ir aišku, dar nuo jo priklauso, kaip svirtis yra pasvirus, tai gali tekti palankstyti tą svirtelę, kur dėžės eina, nes tiesiog galima būti pasvirus į vieną ar į kitą šoną. Tai šiuo atveju, nežinau, irgi matysim, kaip atsidursinai, ar reikės ar nereikės, bet tiesiog reikia įdėti žiūrėti. Čia beje surenkant, šita guma dar yra toksai dalykas, kad jos apačioje vat, yra šita skylikė ir jinai turi užsimaut, nu va šita žodžiu visa skylė, turi užsimaut ant šito viršaus aplinkui, nu čia dėl garso izoliacijos ir kad žemės neįstų į vidų ir panašiai, tai tiesiog reikia nepamiršti šito dalyko. Ir tiek, čia sutepsim dar, privarysim tą paliko šviežiai, kad čia ilgai ir laimingai būtų standu. Aš šiaip dabar šito va standu, o mano jau buvo biškį palaida, šiek tiek laisvumo yra, tai realiai galbūt dar bus standesnis šipteris, nors aišku didžiausia skirtumą sudarys, tai šitos įvorės išdėlimas, čia šitos auselės, tai tiesiog vat yra kaip fiksatoriai, tai pasisuka ir sitraukia, o įsistatymas, tai vyksta tiesiog tas auselės atsikišusias nutaikai, kur yra grioveliai, ir jis įspaudžia, viskas nieko čia daugiau nereik daryti. Taip pat turime dar ant šito šifterio va tokį va svorio gabalą ir jisai padeda tiesiog padaryti tokį kaip malonesnį jungimą, sklandesnį bėgių. Tai labai fainas upgrade'as realiai bet kokiam variantui, nes visur tas pas čia va fiksuojasi ant ten toksai žodžiu yra iškilimas. O tas iškilimas tai va ši čia va tokia skilutė būna. Tai tiesiog į tą skilutę užsifiksuoja. Ir tinka, man atrodo, kad visiems shifteriam, tai tiesiog reikia šitą vagauti. Dar vienas niuansas, ką reikia pasižiūrėti prieš darant tą upgrade'ą, tai ar čia yra pakankamai vietos tarp to shifterio ir kardano. Nes reiškia, pavyzdžiui, 30 mano labai arti yra, nu iš vis, aišku, ties šita guma, tai čia biškiai unikali situacija. Bet šiuo atveju, tai čia beveik kiek dar vietos yra. Einam pažiūrėti, kaip jaučiasi. Dar yra aišku išeitis, norint įdėti short shifterį ir jeigu nėra vietos iki kardano, tai dėti F-kės kulysą. Nu čia aišku dėti, tai greičiausiai neįsidės bolton, bet smė, kad F-kės yra paaukštinimas padarytas. Tai reiškia, tiesiog visas dalykas labiau į saloną įkištas yra. Aišku, traukutė tokia vat kreiva yra. Užmetim laikinai šitą bumbuliuką, bet dar nedėjau svorio, tai tiesiog noriu pats pajaust, ar čia jaučiasi kažkoks skirtumas ar ne. Nu ką galiu pasakyti, idealu.
Ta prasme, visos originalios dalys, tiesiog šifteris. Žiauriai patinka man. Pakreipimai viskas, ta prasme, idealiai. Radau dar, kad klibas stabilizatoriaus traukia kairės pusės. Tai dešinės dar gyva, originali. Jo, BMW's Made in Japan. Keista, kad Japonijoje. Žodžiu, dedam pačią pigiausią originalų alternatyvą. Ką moka, tą moka. Pažiūrėsim, ką moka firma. Tai va, filmuojam, Lukas gavo dovanas, nenufilmavom iš pakavimo, bet Lukas džiaugiasi. Nežinau dar, ar džiaugsiuose ar ne, bet pabandysim pajungtis. Žodžiu, šrotinis kompas, nuseldi čia dangtelį, rado korozijos, atsavys. Neaišku, ar jisai pilnai veikia, bet pasijungi, nu žodžiu, gyvas. Tai surizikau, suprogramavau, nes jeigu neveiks, tai tada reiks kitą kompą pirkti lygiai tiek pat kainuos ir jį suprogramuot su ir išsimašinu. Tikiuosi veiks. Kitas dalykas, dar yra šitas kompas visai iš kito variklio mašinos. Tai žodžiu, gali būti čia dar ir outputai kokį nors kitokį, kažkaip tai žodžiu. Dedam šitą modulį, kur neatsimenu, kaip vadinasi. Čia yra, dabar vyksta special delivery tiesiai iš Vilniaus buvo, dabar yra apie 12 valandą nakties. Tai galėtų veikti viskas, iš tikrųjų būtų labai neblogai. Lukas intensyviai prisukinėja ten vaiį. Tai dabar jau kursi. Kuriam gale man stovėt, kad tipo ar garso, ar... Tai visose galvose girdės. Nu jau šviesos užsidegė viduj. Pašildyk, pašildyk, nu. Žvakės jo. Tai va. Būna. Žodžiu, susirašiau su dėdė elektriku ir nu, jis ten sakė, kad tikrai toks variklis įrašytas. Tik tai, kad kiek matau, ką, pagal ką parašėsi, kad trečiuko. Žodžiu, edė į mantras, bet tas variklis 2 litrai, 125 kW. Ir tai ten metą klaidas visokas radiator blind, tai greičiausiai trečiukam, nors jisai turi trečiukas, tai ten tiesiog ta klaida, ten gal išprogramuot reiks ar ten, žodžiu, whatever. Bet kitas dalykas, tai gali skirti spinautus tiesiog tų mašinų. Tai nesmeta klaida, kad main relay tiesiog maitinimo nepatuoda varikliui dalykom. Tai aišku, kad nesikurs dėl to, jeigu čia tas, nu, gali būt, kad kitas pinas iš kompų išeinantis paduoda tai relay signalą. Ne tas pirmuko, bet, žodžiu, kitą modelį kitas pinas. Tai gali būt klaidų, kad reiks perkišti. Tikėkimės, reikia dabar susižiūrėti. Ir dar viena klaida tokia keista, kad... Valvotroniko, ne? Kad ten, ne, iš pradžių gavau, kad valvotroniko, bet pasirodo, kad įsilbimo sklendės, kurios irgi šitam variklį kaip ir neturėtų būti ir nebuvo, bet dabar pažiūrėsiu, galbūt edėjai man atrodo buvo ta opcija, kur susklendė, nu žodžiu. Tai aišku, dėl to irgi turi kurtis, tai greičiausiai dėl main relay nesikuria. Komentarą, Lukai. Buvo kaip selas, tipo to, eik, šitą kamerą. Lukai. Lukas dabar labai susikaupęs čia atina, nes bėgis gaunasi čia sumaišina. Pinauto rast neina, dėl sklendės tai ir buvo ar nebuvo, tai žodžiu pas mus nėra, o kompas toks kur yra. Dabar turim, man atrodo, kokią pirmą naktį, ai ne, dar tik tai pusę pirmos, va. Kol kas turbūt tiek, peace. Žodžiu, bėgis tašiai, karačiai, niekšė nesigavo. Lukas paeditins paskui, bet esmė to, kompas nichuotė neveikia, mašina nesikuria, kaip turbūt nepamatysit, tai Lukas nes neįdės, karači, ten tų video, kur kitų filmavau milijonus. Šitas kompas, kažkas matomai ten jį įmetė į indaplavę, jis yra paskandintas, turbūt dėl to ir nepasidaro dalykai, nes jisai nemato pliuso, ane? Tai po jo klaida, kad nemato pliusą, nors tas pliusas kaip ir ateina. Tai va, vešim originalų kompą ir tikėsimės, kad iš jo išeis kažką išspausti ir galbūt tada važiuos. Tai paskambinau šrotui ir supranti, pasakiau situaciją, kad ten korozijos matosi iš vidaus. Ir žodžiu, bet kokiu atveju neišeitų jo patikrinti, neperrašė softą, kad perrašė softą, tai reikėjo nusimti dangtelį ten, kad į apramą įpiešti. Tai viskas, žodžiu, tik pasakiau, kad buvo ardytas ir kategoriškai ten, kad ir kiek aiškinčiau, kad vandens įsigavęs ir panašiai. Jisai geriau žinau, sakė, viskas pasidaro neišardant. Gaidžiukai, išsikoliojom, palinkėjau koją nusilaužti ir tiek.
Tai dabar atsirado dar galimybė, kad mano kompą aš jis perrašys, nes ten žodžiu, nu žodžiu, atsirado, tiesiog atsivėrė naujos galimybės, siūsim, manau, mano kompą, bandysim jį įrašyti. Nežinau, ten iš pradžių kažkaip nematė ten, kad išeina įrašyti, nežinau, žodžiu, aš nesuprantu tų dalykų, tas man ir labiausiai užknisa, kad to, ko aš nepasidarau, tai niekad ir neišeina niekam padaryti. Aišku, čia gal tas žmogus, kur rašo nekaltas, ten viskas ok, bet užsiknisau biškį. Bet tikiuosi kažkaip tai mes čia įveiksim, nes aš jau nedaug trūksta, kad tiesiog dėčiau programuojamą kompą ir nekreipčiau dėmesio į tą eglutę skydelį. Na ką, kompą įsijungti, čia meta dabar įsirbimo kolektoriaus sklendžių klaidą, tai žiūrėsim, gal tą kolektorių įsidėsim su sklendė, o gal išprogramuosim, ir čia noksas. Tai žodžiu, nemeta dabar tos realės klaidos kaip su tuo šrotiniu kompu, tai bandom kurt. Yes. Nu dirba tai žymiai gražiau negu seno softo. Ok, manau, kad pririšam purkštukus ir tada pasižiūrėsim, kaip jisai čia dirba ir panašiai. Tai va, darom tas draivą, lupai sakyk labas. Labas. Taibės. Oi, tai yra, nu žodžiu. Žodžiu, viskas, kuris jie dirba, kol kas gražiai, sklandžiai, tvarkingai. Nu, iš kiemų išvažiavom. Jo. Davai, tik nešerk iš karto. Nu, kai stabdėjai, man tai pasirodė, kad vienas ratas gal biškai. What the fuck? Nežinau. Čia buvo, nu, čia tas tempimas toks biškai. Prikolas, nes atleidus gazais biškai pašaudo. Kodėl jis tiek ilgai šaudo? Kaip tu nau? Mes gazą prilaikom. Ai. Bet, ta prasme, bet normaliai. Bet jau tai jis biški pulsuoja, nu toks tipo biški tampo atpurto tą mašiną. Reiksai pažiūrėti tos prakštukus. Tai įmetėm kolektorių su viduje tom sklendėm, nu tiksliau, runner vilgių kintam. Ir dabar dar pasižiūrėsim kaip prakštukai, nes įtariu, kad tikrai koks vienas, tai tikrai bus myžantis. Į principę dabar tiesiog pasikabinam ant reilo, jos nepajungtus, suksim ant starterio, sukils slėgis ten virš 200 barų kažkas turbūt. Ir realiai matysis, ar jie leidžia ar ne. Jo, o matosi ir ant kameros. Mhm. Zeba. Žodžiu, visi lygiai taip pat lygina. Tai nelabai zeba, bet... Pasuk gal starterį, Arnai, pažiūrėsiu. Ar čia matosi gal kažkurie daugiau? O, užteks, užteks. Čia va lašas kabo. Visi kapsi. Kodėl visi turi kapsėti? Gerai, pabandom du įdėti, kurie patikrinti yra ir buvo blogi. Tai tie du blogi, kur davė, ne, ekstra? Aš tų nebandžiau. O tai jis nesakė senis tas, kad ten blogai? Lapuose parašyta, kad jie tipo, išeina iš ribų. Ai. O ar jie leidžiau, ar ne, tai aš nesame. Dabar va, laisto Lukas prabangų benziną. Man nesimato šiaip šitai, kad lygintų, aišku, gali būti, kada oras neišėjo. Lukas sprendžia klausimą, kaip padaryti ir pajungt. Tai šitai žodžiu, kur pridėjo su mašina, neleidžia. Nu, kur tipo ne visai geri, bet geresnė negu yra mašinai. Šitas, va trečias būtent, kur tikrinau, kur geras, tai jis leidžia. Tai sumėtėm dabar į pirmą banką, tai yra pirmas ketvirtas cilindras, kabutėse naujus purkštukus, kur turėjom, žiūrėjau, kur prie mašinos pridėjo, kurie neleidžia. Ir į trečią ketvirtą, tos, kur mažiau lykina. Tai pirmas užkūrimas, net žodžiu, nedirbo cilindrai, kiek buvo korekcijos prisidaręs kompas. Ir nunulinau adaptacijas ir iš karto jau lygiai dirbti pradėjau. Tai dabar planas toks, kad pasimsim, manau, kažkokius tai
Nu, aišku, kad šrotinius, nes nauji ten kosmosą kainuoja. Imsim 11 klasės, nes yra naujausios leidimas, kur jie nu, turėtų geriausiai laikyti ir šiaip pagal amžių jie yra jauniausi. Tai čia va, galima matyti yra 7 klasė, šitas irgi 7, ten paskui dar vienas 7 ir 8 yra palikti 2. Ir ai, šitai irgi 8 klasės yra, kur pirmam ketvirtam, kur neleidžia dar. Tai pasimsim žodžiu 2 purkštukus, nes vienam banke turi būti vienodos klasės purkštukai. Nu gerai, ne vienodos klasės, bet neatsimenu dabar tiksliai ar nuo 10 ar nuo 9 klasės ir į viršų jie tiesiog kitą išpurškimą turi ir negalima jų maišyti bankuose. Principė geriausiai iš vis nemaišyti, sudėti visus vienodos. Nes jo, reiškia, gautųsi kaip tiesiog purkštukus skirtingus sudėdi ir mašina nežinau, kas darosi. Bet bankuose dar juos galima kaip ir kaitaliot, už tai, kad bankus vis tiek atskirai reguliuoja kuro mišinį. Šiuo atveju, jeigu su senu setupu, kur buvo tas, žodžiu, 90 kW, tai ten realiai vieną banką jisai tik tai mato ir vieną, nu, visus reguliuoja iš karto. Tai ten jau negalima maišyti būtų, reiktų dėti visus, nu, reiškia, arba aukščiau ten tos klasės, arba žemiau. Esmė tame, kad pasimsim 11 klasės, dėsim į vieną banką ir kažkada, kai pareis arba jei pareis pirmas, ketvirtas, kurie dabar kaip ir okei turėtų būti, tai tada pasimsim dar porą purkštukų irgi 11 klasės ir sumesim į ten. O gal 12 jau dabar yra naujausi, neatsimenu, nu žodžiu. Realiai, jeigu šaibonsų turėčiau ir galėčiau sau leisti laisvą ranką nusipirkti tuos purkštukus visus naujus, tai pirkčiau ir nieko čia net nemastyčiau, negalvočiau ir nefantazuočiau. Bet kadangi čia toksai ubaginis variantas, galima sakyti, kur tiesiog, nu aišku, jie brangiai kainuoja, bet žodžiu, nenoriu išleisti krūvos pinigų. Tai va taip, kažką tai su tais naudotais po du galbūt pavyks, o galbūt prieisim prie programuojamo kompo. Realiai aš iškart žinojau, kad čia užsiknisimas su jais ir reikia juos arba naujus dėti, arba nežinau, bet jo. Pažaisim, jeigu nudegsim, tai jūs bent jau žinosit, kad neverta to daryti. Ilgai ir nuobodžiai žaidėjim čia su tais purkštukais. Bet panašu, kad tikrai juose problema yra, nes vat suradau 2 purkštukus, kuriuos poravus, reiškia, į pirmą banką sudėjau. Ir jie vat neperlipa 5% paklaidos, nu, to prasme, korekcijos. Dar vieną purkštuką atrodo radau, kuris irgi yra geras, bet iš tų 2 kitų dar likusių, abu yra blogi žodžiu. Nu, čia daugiau mažiau, tai jie čia visi yra, aišku, panaudoti, bet, sakykime, nenaudojami yra iš viso 3, o naudojami irgi 3. Dabar, pavyzdžiui, vat, pirmas bankas kaip ir okei, 5% paklaida, ten, sakykime, iki 10% dar okei. Bet vėlgi, čia yra pirmas bankas, tai reiškia pirmas ketvirtas cilindras. Tai reiškia, kad jisai nemato pirmo atskirai ir ketvirto atskirai mišinio, tai jis mato tik bendrai. Neaišku, kokia paklaida yra tarp pirmo ir antro, bet reiškia, nėra tokia tragiška. O vat antram banke, matom, 30% korekcija darosi, taip po biškį jinai didėja šylant variklį. Ir esmė, kad vienas dabar purkštukas yra kaip ir ok, kuris paduoda kuro su, reiškia, 0% korekcijos normaliai, o kitas purkštukas, kuris per mažai purškia kuro. Kompas bando kompensuoti, jisai, aišku, juos abu kompensuoja, nu, taip sakant, didina kuro įpurškiamą kiekį. Tai reiškia, jeigu trečiam cilindriai yra geras purkštukas, jam kompas vis tiek duoda daugiau kuro ir tada būna jau per riebų, bet kompas negali pamatyti, kad per riebų, nes jisai mato, kad antras cilindras yra vis dar per liesas. Gaunasi, kad trečias cilindras dirba per riebiai ir pradeda misfairint. Ir antras cilindras per liesai irgi misfairint. Tokį dalyką išsiaiškinau ir žodžiu šiaip ne taip, vat, 2 purkštukus padaurius suradau. Tai manau tiesiog pasimsim 11 klasės porą purkštukų ir bandysim juos sumest. Dabar dar laikinai galima būtų pabandyti sumest 2 purkštukus, kurie per mažai kurų paduoda. Tai čia būtų ta korekcija didelė, bet bent jau dirbtų variklis normaliai ir, nu, reiškia, jie vienodai per mažai kurų duoda, tai kompas padidintų tą kiekį ir turėtų išsilyginti ale. Bet, aišku, ten greičiausiai tai jiem abe Marija jau yra. O, atjungi cilindrą vieną. Pažiūrim, kurį čia atjungi. Spėju, kad trečią, nes jisai per riebus buvo. Nu, aišku, gali būti nebūtinai trečias ir antras gali būti. Jo, trečias, žiūrėk, atspėjau. O dar vieną atjungi. Aišku, atjungi antrą.
Esmė tame, kad dabar reikia, nu, galėčiau prasisukti su vienu senos klasės purkštuku geru, bet tiesiog šrotas yra ta sena klasė ir nauja klasė irgi nestebuklas. Tai reikia naujesnės klasės geriau pasimt porą gerų susirast ir važiuot. O kažkada, kai ten žodžiu pareisti, per tą laiką pastaupyti naujus porą nusipirkti, taip sakant, vienam bankui taip ir pirkti. Dar tą vieną, va dabar, kur koks apygeris yra dar, tai vieną atsidėsiu. Turėsiu pirmam bankui pakeisti kažkada, jeigu nusproks. Plius dar dalykų neišprogramavau, tai čia Noxas yra ir kataliko zondas. Neįtakoja važiavimo, neaišku, kaip ten kurų sąnaudos ir panašiai kažkas ar ten įtakoja. Teoriškai sąnaudų tikrai neturėtų, nes vis tiek reguliavimo zondai atsakingi, kad būtų mišinys geras. Nebent, aišku, ten degimo kampą kažką gali pakoreguoti. Nu gerai, gali ir yra kažkokių šansų. Esmė, kad dabar yra normalus tiesiog kaip variklis, kaip nebūtų NOX sistemos. Realiai, kol negausim purkštukų, neapsimoka čia nieko man keitaliau dar bandyti, nes viskas ten kaip ir aišku. Ai, dar žvakę iš tikrųjų susuksim dabar. To, kuris, sakiau, geras yra trečias, tai pažiūrėsim. Nes neturėtų būti juoda, o antro cilindro turėtų būti šviesi kaip tik. Bet įdomus ir netikėtas, sakyčiau, tas dalykas, kad jie per mažai paduoda kuru, kai sugenda. Nes aš galvojau visada, kad kaip tik jie ten per daug paduoda kuro ir vat netidaryti myžą. Tai čia mano atveju jie ne viens nemyžą, tik tai drėksta. Tai kai dirba variklis, vis tiek greitai ten tie ciklai vyksta ir plius minus ten nelabai gal įtakoja, va toksai ten varvėjimas, nu tiksliau, drėkimas. Kitas dalykas dar pasivažinėjo pusdienį, ten pusė buvo tų drėkstančių, pusė nedrėkstančių, tada vėl visus ištraukiau, vėl prasukau starterį, žiūrėjau, tai žodžiu, tie, kur nedrėko, vienas pradėjo drėkti, o tie, kur drėko, vienas pradėjo nedrėkti, tai žodžiu. Nu, aišku, senas šrotas, galima taip aiškinti, bet esmė, kad su tuo drėkimu irgi. Jisai gali dirbti gerai, bet truputį įdrėkti, tai nieko kaip ir baisaus kol kas. Dar kitas dalykas, tai iš pradžių antras bankas buvo viskas ok, ten korekcija ten apie 5%. Tada sumečiau iš antrų bankų į pirmą ir persikėlė tada vėl ta korekcija tvarkinga pirmam banke ir susigadinu antram. Žodžiu, tai tiesiog patvirtino dalykus, kad čia yra su purkštukais labiau problema, o ne ten pavyzdžiui, koks nežinau, velenėlio ten kumštelis prasisukęs, ar ten, vėl nežinau, kokia dar ten velneva gali būti, ar ten stumoklis, nežinau, ten trūkęs ir panašiai. Tai va, antro cilindro žvakį, trečio cilindro žvakį. Aš iš pradžių galvojau, kad čia, vat, jeigu juoda žvakė šita šviesi, tai reiškia šitas myža ten, žodžiu, per daug kurų ir panašiai. Bet vat pasirodo, kad greičiausiai atvirkščiai. Šitas per mažai kuro duoda, užriebina šitą, nu kartu jau riebinasi. Ir šitas nekaltasis būna apjuodintas, visą supranti. 30% daugiau kuro negu reikia. Maždaug. Ir kas dar įdomu, kad šaltas variklis, va paimsiu rytoj užkursiu, viskas bus ok, o dabar va užkuri ir jau nedirba, nes kažkaip labai nuo temperatūros priklauso. Čia dar kai užkaista viskas, tai tie purkštukai, žodžiu, kartu ten apie 8-7 laipsnių turbūt, tai ir kuras, ir benzinas ten labai garavimo, žodžiu, veiksme būna ties tokiais laipsniais. Tiesiog čia atsukėjoms dalį, tai viskas čia, žodžiu, garvežys būna. Tai, nu, esmė, kad nuo temperatūros labai priklauso, nes va šalti, pusėj birkos dar būna. Taigi turim naujus kabutėse purkštukus šoto. Nu, kol kas ne vienas iš trijų nelykina, 11 klasės čempionai. Gerai, bandom kažkurios dudėt, žiūrėsim, kaip tos korekcijos čia bus. Tai išrotiniai purkštukai sumesti, variklis normaliai pašilęs, viskas tvarkoja. Ir korekcijos neišlipo iš nesamoningų normų. Dar ką pastebėjau, tai va šitie dabar, kur yra pirma bankė, kurie geri purkštukai, tie iš mano senų. Tai pastebėjau, kad kai šaltas variklis, tai būna maždaug minus 10 korekcija ir šylant varikliui mažėja to korekcija ir paskui va įlipa į pliusą. O su šitais 11 klasės, aišku, aš nežinau, ant kiek jie čia yra lediniai, bet kai užkūriau šaltą, buvo gal minus 6 ir dabar minus 5, žodžiu. Esmė, kad labai nedaug pasikeitė korekcija. Tai irgi gali būt, kad čia kaip būdas patikrint, ant kiek purkštukas yra gyvas. Dar nežinau, dar patvirtinsim su laiku, bet toks dabar įspūdis susidarė. Tai reiškia, nu,
jeigu šitą teoriją pasitvirtintų, tai tada pirmam, ketvirtam cilindrė tie purkštukai, manau, seni yra jau ant ribos. Išsisuksim dar žvakės, bet dabar, manau, nesuksim, reikia normaliai praspaust, kad matytųsi, kaip jos, nu, to prasme, pajuodė, nepajuodė spalvos mišiniai. Tada bus aišku, ar tam pačiam banke esantys purkštukai maždaug panašiai kurą purškė. O dabar pasikelsim mašiną ir susirinksim nuo apsaugos sukritusias galvutės. Normaliai pralėkim. Buvau susikęs visas žvakės, dabar tai pamiršau, kad reikia pafilmuoti, žodžiu. Smė, kad visos labai gražiai va pabalę, nėra kažkokios vienos juodos, kitos baltos. Ir korekcijos laikosi irgi labai tvarkingai, su naujais purkštukais 11 klasės. Naujais kabutėse. Laikosi ten minus 5% maždaug ir nuo šalto iki šilto, tai žodžiu, viskas labai man patinka. Senieji purkštukai irgi laikosi plus 5 ar plus 3%, tai nuo šalto greičiausiai ten biškai pagrybiausyje, bet kol kas viskas dirba normaliai, atmišiniai tvarkingi. Tai jeigu ką, turėsim dar vieną tą atsarginį tokį, kur ant klaustuko vienas likęs. Ir jeigu ką, tai tiesiog reiks pasimt dar. Tai surinkom, žodžiu, pilniausiai viską, bandysim važinėti žiūrėti, kaip čia kas. Kol kas dar neprogramuosiu nieko, nes nu tiesiog, kad įsitikint, kad viskas ok. Ir bet kokiu atveju ten tie zondai, noksas ir kataliko zondas neturėtų įtakot. Tai principė tos dvi klaidos, tai plus dar išprogramuot start-stopą norėsiu. Ir būtų labai malonu, jeigu išėtų gazą padaryti normalų, o ne guminį, nes jisai labai guminis toksai komforto dalykas, žodžiu, mane labai erzina. Pirmas tuningo modas pirmukui. Trumpa antena. Pašalinkime šitą filthy long. O taip, pažiūrėkit, koks jisai trumpas ir stangrus. Pamiršau, negalima keikti, skaičiu. Nieko, Lukas iškirps. Turbūt net nepapuls niekur šitie kadrai. Tiesa, tiek Lukas, tiek aš vienišiu esam, tai mergaitės nuo 18 iki 32 galit kreiptis. Atvykit ar į vietą, ar galim suderinti kažką. Komentaruose palikit savo kontaktus.